Kaip čia visi laikotės? Tai labai diena dar kartelį visiems. Sveiki atvykę į kalėjimo departamento veiklos ir valdymo vidaus buvo ataskaitos pristatymas. Simboliška, kad prieš kiek daugiau negu metus taip pat buvome susitikę šioje salėje ir darėme spaudos konferenciją vėlgi apie problemas viešųjų pirkimų, bausmų vykdymo sistemoje. Tai, kad susitinkam šiemet čia vėl, rodo, kad tema vis dar neišsamta. Išsamiai apie audito ataskaitą kalbės ir tyrimo išvadas pristatys Teisingumo ministras Elena Sinkevičius, Teisingumo viceministras Ernestas Jurkonis, centralizuoto vidaus audito vedėja Dorita Visalgenė ir kalėjimo departamento vadovas ponas Robertas Krikštaponis. Ir visus klausimus atsakysime po pristatymo. Ačiū. Visi kartu. Tai gerbimiai, noriu padaryti pranešimą. Neskaidrus viešieji pirkimai ir itin bloga sutarčių vykdymo kontrolė kalėjimo departamente tapo labiau prasta praktika nei atsitiktinumu, dėl ko valstybė galimai buvo padaryta didelė turtinė ir neturtinė žala. Tokie atvejai yra netoleruotini, todėl dėl šių faktų artimiausių metų mes kreipsimės į Teisėsaugos institucijas. Audito metu nustatytas aplaidus buhalterinės apskaitos tvarkymas yra aiškus signalas, kad kalėjimų departamento savikontrolės lygis yra vis dar žemas ir tikėtina vis dar palikta terpė klestėti neskaidriems susitarimams, kurio anksčiau neidentifikuodavo, o galbūt ir nenorėjo identifikuoti net vykdomą finansų kontrolę. Itin prasti pavaldžių įstaigų veiklos kontrolės rezultatai yra pakankamas pagrindas nepasitikėti sukurta kalėjimo departamento vidaus kontrolės sistema, kuri šiai dienai yra nepajėgi užtikrinti kalėjimo departamento ir jam pavaldžių įstaigų veiklos gerinimą. Jo labiau užtikrinti aukščiausios skaidrumo standartų laikymasi. Šis rytis jau dabar yra peržiūrima, nes manęs netenkina esami rezultatai. Kalėjimo departamente yra įsteigtas padalinys, turintis užtikrinti, kad visi vykstantis galimai korupciniai procesai būtų užkardyti. Vis dėlto audito metu nustatyti šio padalinio darbų nėra jokių galimybių. Pažymės. Nebejotinai didžiausia atsakomybė už tokią netvarką tenka ir aukščiausias pareigas užimantiems darbuotojams. Kalėjimo departamentas be radikalių ir esminių veiklos organizavimo pokyčių nesugebės užtikrinti vyriausybės programinio siekio skaidrinti biudžetinių įstaigų valdymą įgyvendinimą. Tai iššūkis ne tik visiems sistemos darbuotojams, bet ir Teisingumo ministerijai. Šio audito pagrindu imsimės veiksmų. Kaip jau minėjau, mes aišku kreipsimės į Teisėsaugos institucijas. Mano pavedimu, kalėjimo departamentas šiandieną sudarys tarnybinės veiklos nusižengimo komisiją, kuri jau rytoj turi pradėti darbą. Kalėjimo departamento su visomis pavaldžiomis įstaigomis laukia reorganizacija. Stiprinsime vidaus kontrolės, įskaitant ir finansų kontrolės funkcijas, įtvirtinsime rotacijos principus, gerinsime pareigūnų darbo sąlygas, realiai, o ne deklaratyviai, centralizuosime viešuosius pirkimus. Reikalausime iš kalėjimo departamento vadovų, kad kriminalinės žvalgybos funkcijas atliekantis padalinys būtų efektyvus ir nedalyvautų jam nebūdingoje, tarkim ūkinėje ir finansinėje veikloje. Reikalausiu, kad būtų nutraukta kalėjimo departamente nuolat taikoma avansinį mokėjimo praktiką, kai avansas išmokomas net iki 100%. Akivaizdu, kad kalėjimo departamento sistema yra daug kompetentingų ir sąžiningų žmonių, tačiau vien valdžiai aukščiausių vadovų turto valdymo sprendimai dažnai buvo priimami neatsižvelgiant į žemesnės grandies darbuotojų matomos rizikos. Kalbu apie ryšio blokavimo pirkimus, tuščius apleistus pastatus ir naujus utopinius brangiai kainuojančius projektus. Reikalausiu, kad būtų sukurta ir taikoma atsakomybės už priimamus sprendimus sistema. Taip. O dabar
Gal daugiau detalizuojant galėčiau pasakyti, kad audito rezultatai atskleidė, kad žiniasklaidos priemonėse nekartą minėtos įmonės, kurio atžvilgių pradėti iki teisminiai tyrimai dėl galimų korupcinių veikų, o šiuo metu yra jau ir nuteistų korupcinės veikas, turėjo tikrai didelį pasisekimą kalėjimų departamento viešuosiuose pirkimuose. Audito rezultatai parodė, kad daliai pirkimus laimėjusių įmonių buvo sumokėta už neatliktas paslaugas. Žiniasklaidos priemonėse plačiai nuskambėja įvykiai, kai neblokuojamas ryšys įkalinimo įstaigose, tai yra tų netinkamai atliktų sutarčių vykdymo kontrolės atvejų padarinys. Nežinau, kodėl kalėjimų departamentas taip ilgai toleravo privataus juridinio asmens netinkamai vykdomą sutartį. Nesiėmė laikų sprendimų, vėlgi per pusę metų sutartis turėjo būti įvykdyta, tačiau iki šiol ta sutartis iki galo nėra įvykdyta. Tai jau Liepos pirmą dieną bus 4 metai. Jau nutraukta, bet... Ne, aš patikrinau, nutraukta turėjo būti. Sutartis be abejo turėjo būti nutraukta, bet dėl netinkamo vykdymo valstybės biudžetui buvo padaryta dėl delspinigų neapskaičiavimo, neišsireikalavimo, daugiau negu 73 tūkstančių eurų žala. Tai vien tik vienos sutarties netinkamo vykdymo padariniai. Tokių sutarčių yra gerokai daugiau, investicijų projektai netitinka investicijų projektų sampratos, investuojama į didelės vertės labai brangų turtą, tačiau tas turtas guli sėkmingai sandėliuose, nenaudojamas. Atsakingi darbuotojai už turto priežiūrą net negali identifikuoti, koks tai yra turtas. Yra nupirkta labai brangi turto inventorizavimo sistema, tačiau ji nenaudojama tiesiog. Labai matyti sudėtinga yra užklijuoti lipdukus ant turto vienetų ir naudoti tą programėlę. Taip pat labai didelės problemos su buhalterinė apskaita. Audito metu surinkti įrodymai leidžia pagrįstai teikti, kad buvo aplaidžiai tvarkoma buhalterinė apskaita, netinkamai konsoliduota finansinė atskaitomybė perduodama Teisingumo ministerijai, o ministerija Finansų ministerija. Atitinkamai valstybė netinkamai konsolidavo finansinę atskaitomybę. Gal daugiau klausimų, kai kils, aš galėsiu plačiau apie detalės papasakoti, tačiau dar vienas veiklos organizavimo trūkumų aspektas, ką minėjo Teisingumo ministras, tai labai daug klausimų kilo vidaus audito metu dėl imuniteto padalinio funkcijų atlikimo objektyvumo. Iš tiesų, akivaizdus faktai yra nustatyti, kai pasakyti, jog buvo atliekami objektyvūs tyrimai, teikiamos objektyvios išvados, mes negalime. Aišku, reikia pasakyti, kad audito atliko tik tai 4 darbuotojai. Tai iš tikrųjų jie atliko tikrai didžiulį darbą. Na, mes tikėjomės pamatyti audito ataskaitą tokią ir kokia jinai yra, praktiškai tikrai nesitikėjimo. Mes matome, kad vyksta pilnas chaosas ir sistema iš tikrųjų yra jinai uždara ir mažai kontroliuojama. Tai mūsų visų laukia ilgas darbas. Gal kalėjimo departamento direktorius, kuris yra irgi iš esmės naujas žmogus šitoje sistemoje, galėtų irgi kažką pasakyti. Mes turėsim kiekvieną platformą, o kažkaip pakreidimą. Vidaus auditas atliktas už 15-17 metus ir pagrindinės problemas, kurias jis atskleidė, tai yra viešųjų pirkimų srityje, finansų valdymo srityje ir veiklos valdymo srityje. Yra rengiami dokumentai, kurie bus pateikti generaliniai prokuratūrai. Tikiuosi, grįžęs jau rasiu
paruošto paketą dokumentų su pareiškimu ir mes kreipsimės dėl apgaulingos apskaitos vedimo ir galimai apgaulingos apskaitos vedimo ir dar dėl blogų sutarčių pasirašymo ir administravimo generalinę prokuratūrą. Šiandien pasirašysiu įsakymą dėl komisijos sudarimo, audite minimų pažeidimų įvertinimo. Kad būtų objektyviai ištirta visos minimas audito išvadoje aplinkybės, į komisiją yra įtraukiami ir Teisingumo ministerijos darbuotojai. Tikiuosi, kad mėnesio bėgėje tyrimą atliksim ir bus priimti konkretus ir objektyvus sprendimai. Mes ir toliau savo jėgom, kiek tai yra mūsų galimybės, kiek leidžia mūsų galimybės, atliksim toliau patikrinimus ir esant poreikį pritrauksim ir kitus išorės partnerius, kad padėtų mums šitoje situacijoje nelengvoje. Po audito išvadų aptarimo su darbuotojais, rekomendacijų įgyvendinimui, tikiuosi bendradarbiauti su Teisingumo ministerijos auditoriais ir mūsų suformuluotas šalinimo, pasiekmių šalinimo planą suderinsim su auditu. Ačiū direktoriui, dar viceministras norėtų matyti tarti keletą žodžių. Ir kadangi viceministras bus ir kalėjimo departamento veiklos tarnybinės nusižengimo komisijos sudėtyje, jam teks tikrai nelengva užduotis išsiaiškinti ir ištirti galimai padarytas įvairias veikas. Gerbiamieji, jeigu trumpai, tai norėčiau akcentuoti vieną momentą. Vidaus auditas atskleidė vidinės sistemos problemas ir ligas, kurios liečia vidinį valdymą. Bet jisai taip pat pasakė, kad pas mus kalėjimų departamento sistema yra nepakankamas veiklos organizavimas. Kaip to pasieka, buvo praeitos savaitės įvykiai, apie kuriuo jūs visi žinote. Tai yra tiesioginė pasiekmė vidinio darbo organizavimo trūkumo. Tai aš, kaip kuruojantis viceministras, norėčiau užtikrinti, kad kartu su kalėjimų departamentu mes jau ėmėmės galbūt ne visai populiarių, bet reikalingų priemonių, kad sustiprinti pačių įstaigų vidaus kontrolės mechanizmus ir nuteistųjų laikymo sąlygų teisingą pagal įstatymų numatytą laikymasi. Praeitą savaitę visoje sistemoje, visose įstaigose buvo atliekamos planinės ir neplaninės kratos, kad jos leistų mums susidaryti vaizdą, kokią realią situaciją mes turim šiai dieną. Ir galiu pasakyti, kad mums teks rimtai šitoje vietoje su kalėjimo departamentu padirbėti, nes situacija nėra tenkintina. Kiekvienos kratos metu yra randami draudžiami daiktai, kiekvienos kratos metu yra draudžiamos ryšio priemonės. Kalintieji asmenys būna apsvaigę nuo narkotinių medžiagų ir alkoholio. Tai matyčiau savo kaip viceministro vieną iš pagrindinių darbų, būtent stabilizuoti kartu su kalėjimo departamento vadovybę šitą situaciją įkalinimo įstaigos. Tai šiam momentui tiek. Tai ačiū ir nuėjote klausimą. Tai gal galite įsitvertinti, kad didelė finansinė žala, kokia maždaug yra žala, jūs yra skaičius 20 000 išėję, čia vienas paukas, viską vietas, visas sumų, visos sumos įvardinti mes tiesiog negalime, nes dalis paslaugų visi tai buvo suteikta, dalis prekių buvo atvežta, kiek jos realiai galėjo kainuoti, kai audito metu nustatoma, kad šešis kartus ir net daugiau negu šešis kartus brangesnėmis nei rinkos kainomis buvo įsigytos tam tikros prekės. Tai čia jau ikiteisminio tyrimo metu bus išaiškinta, kokia realiai žala padaryta. Maždaug apie kokį skaičių? Sunku dabar spėlioti, iš tikrųjų neverta spėlioti, bet ją mes nustatysime vėliau.
jinai gali kisti, gali didėti. Kitos įmonės, jūs pavadinimų nevardot, kad tai būtina, tai yra Miklita, Vitita, vienos, tos visos prasmės. Klystate, bet tiksliai aš neįvardinsiu, dėl šitų įstaigų įmonių atsiprašau, tai nėra pasisakyta. Bet ministrė, jūs irgi įvardėjot, kad na, atsakomybė turėtų būti visiems ir aukščiausio lygio vadovams, tai ar jūs turite omenyje, nežinau, buvusius teisingumo ministerijos, galbūt vadovus, Gudžiai Juozą Bernatonį? Ne, aš kalbėjau apie kalėjimo departamento aukštus pareigūnus, kurie jau yra išėję, kurie vis dar dirba, kadangi auditas buvo darytas būtent kalėjimo departamente. Bet tai tą kalėjimo departamentą, na, tokia kaip ir priežastė, kai su mumis tai vykdo, ar nematot atsakomybės politinės šito vietoje? Aišku, reikia įsivertinti ir čia aš norėčiau labiausiai pakalbėti apie rotacijos principus. Matyt, kad ilgai užimantis pareigas darbuotojai, na, tiesiog praranda tokio dėmesingumo ar didelės motivacijos dirbti, todėl tiesiog irgi galima išvelgti, kad ir mūsų teisingų ministerijos darbuotojai galėjo atidžiau vertinti, atidžiau žiūrėti, stebėti ir teikti labiau motivuotus pasiūlymus, kaip sutvarkyti visą kalėjimų sistemą. Tai sako, kad žiūrėti teisėsaugos, na nežinau, dabar kreipsitės į teisėsaugą ar ne, tai tikitės, kad įvertins ir būtent vadovo? Dėl kalėjimo departamente vykstančių matyti viešųjų pirkimų. Bet tai būtent vadovo atsakomybė? Viduje, bet nesame tikrai vadovo atsakomybė, ko neturėjome. O dėl pačių pareigūnų kalėjimuose, jų, jeigu neprižiūri, tarnyba, jiems kažkokia atsakomybė? Tai jeigu bus sudaryta tarnybinės veiklos nusižengimo komisija, jeigu nustatys tam tikrus atvejus, kuomet pareigūnas tikrai nusižengia, tai bus taikoma, aišku, atsakomybė. Vienokia ar kitokia priklausomai nuo pažeidimo dydžio ir sudėties. Ministrė, jūs užsiminėte, kad lygtis kriminalinės žvalgybos padalinys, o ne ūkinėje veikloje, bet tai reiškia, ar kyšių sėmė, kad užmerkti akis prieš kažkokius teistakus, kas? Ne, tiesiog tiek imunitetas, tiek kriminalinė žvalgyba vykdė jiems nebūdingas funkcijas. Tuomet dirbo mažiau ir atliko jiems būdingas funkcijas mažiau, nes buvo užsiemę, liaudiškai sakant, kitais darbais, kas yra netoleruotinė. Gal audito. Viešųjų pirkimų komisijose dalyvavo ūkinės finansinės veiklos taryboje ir kitokiuose darbo grupėse, kas iš tikrųjų vėliau tampa tuo dalyku, ką jie patys turi vertinti. Tai yra netinkamas veiklos organizavimas. Jie tampa nebe objektyvus. Jie gali subjektyviai vertinti tas atsakas, kuriuose dalyvavo teimas. Taip sakant, kalėjimo departamente, kalėjimuose, kolonijose vyksta prekyba nelistamimis medžiagomis, o tyrimų apie galimai korupciją mes turime labai mažai, kriminalinė žvalgyba irgi dirba, sakykime, vangiai, ir to pasiekoje rezultatas yra toks, koks yra dabar šiandien, ką viceministras ir sakė, vykdant patikrinimus, vykdant kratas, mes visuomet randam nelistamas medžiagas. Tai ar daugėja tokių, na, tiktų tų nelistamų medžiagų kiekį, kai iš kur darot išvadą, kad galbūt ta problema, nežinau, nemažėja, daugėja? Yra vedama statistika. Yra vedama statistika iš tikrųjų, bet yra ir žmogiškoji statistika. Jeigu atlieki kratą įstaigoje ir sekančią dieną ją pakartoji ir vėl surandi tos pačius uždraustus daiktus, tai rodo, kad arba blogai krato, arba daiktai patenka. Tai aš manau, kad daiktai patenka, nes krato pareigūnai tikrai kvalifikuotai ir gerai. Nes Kybartų atveju buvo pakartotinė krata, aš kelių dienų atliekama, ko pasiekoje paskui nuteistėjai, ten maištavo ir susimašė tarpusą, bet vėl buvo rasta nelistamų medžiagų ir daiktų. Tik kieno čia klaidumas yra šito atveju? Jau galite vertinti, kas čia netinkamai vykdo pareigas? Per tris dienas ar per savaitę sunku nustatyti 20 metus vykusį procesą, neskaidrų procesą. Tikrai mums reikės daug pastangų ir atsakingo darbo. Tikrai manom, kad nebus lengva. Užsiminta apie rotaciją, ką turėjote mintyje? Tiesiog visi pareigūnai negali susigyventi ir dirbti tą patį darbą. Tarkim, mes turim tam tikrą informaciją, kad vienoje įstaigoje matyti ir kitose įstaigose prižiūrėtų yra klasiokai, giminės ir panašiai. Tai tikrai reikia rotuotis, reikia keistis ir nebūtinai dirbti tą patį darbą 20 metų, reikia keisti pareigybės. Tuomet ir motivacija bus
žmogaus, dirbančio žmogaus geresnė ir korupcijos rizika bus mažesnė. Ne, mes dar nesugalvojom to principo, bet tai galėtų būti ir toks net nekadencinis rotacinis principas, bet čia ateitis mes dar nesam susitarę tiesiog tokie pamąstymai, bet jis turėtų būti. Ar tai reiškia, kad apskritai iki šių visų pastarųjų dienų įvykių niekam nekliuvo, kad na, žmogus, pavyzdžiui, per 20 metų priimtų sistemą, pavyzdžiui, ar net dirba dovai, buvo minėta, 20-mečiais dirba? Jo, nu, sunku pakomentuoti, bet jeigu tokia situacija liko iki šiandienos, tai matyt, niekam nekliuvo, galime taip išsireikšti. Apie viešuosius pirkimus, kaip suprantu, auditą bus tam didelė dalis, gal gal tikrai tai yra kaip tokių skandiausių nusižengimų, Jo, perdėkit geriau mikrofonus, kad visi girdėtume, kad būtų patenkinti. Matyt, čia salė nepati tinkamiausia. Ką dabar tarp vienintelį likusį mikrofoną? Ačiū. Matyt, pats didžiausias nusižengimas tai buvo susijęs su būtent radijo ryšio blokavimo įrangos pirkimu, kai konkursą laimėjo ta įmonė, kuri turėjo būti šalinama iš konkurso dėl to, kad tame pačiame konkurse dalyvavo kita susijusi įmonė, o buvo draudžiama pateikti alternatyvius pasiūlymus. Tai vėlgi, kaip savo pareigas atliko viešojo pirkimo komisija, aš nežinau, ar jie matė ar nematė, dokumentuose nieko nefiksuota, tačiau pirkimą laimėjo įmonė pasiūliusi na, neįprastai mažą kainą, paprašė pagrindimo komisiją ir pats tas pagrindimas mums auditoriams sukėlė labai daug abejonių dėl to, kad buvo tuo pat pirkimu, tuo pat metu organizuojami du pirkimai ir dalyvavo abiejuose pirkimuose tos pačios įmonės. Vėlgi, žiūrint į faktinius duomenis, matoma, kad ta įmonė, kuri teigia galinti tokią neįprastai mažą kainą siūlyti dėl ypatingai gerų santykių su tiekėjais, kitai pirkimo objekto daliai pasiūlo didžiausią kainą. Tai turi sukelti labai daug abejonių, bet komisija tai niekaip nereaguoja ir priema sprendimą, kad pirkimą laimė būtent tą įmonę. Bet kita, ką aš ir sakiau, jinai turėjo būti šalinama dėl to, kad dalyvavo dvi įmonės, kurios įsteigtos vieno juridinio asmens. Nežinau, galbūt kažkaip sieksit to žalos atlyginimo, aš suprantu, kad nėra paskaičiuota, kiek tai yra nuostoliai padaryti valstybė. Jeigu teisėsauga nustatys, kad buvo padaryti nusižengimai, korupciniai ar kitokie, tai be abejo nesieksime. Yra ir teisinių priemonių dėl sutarties netinkamo vykdymo, ką jūs ir aprašinėjote ne vieną kartą ir Alytaus pataisos namuose ir kitose įkalinimo įstaigose. Be kita ko, aš pristačiau ministrui 2013 metų audito ataskaitą, kurioje lygiai ta pati informacija pateikima, kad ryšio blokavimo įranga yra neefektyvi priemonė tikslui pasiekti, nes tikslas yra užkardyti draudžiamų daiktų poreikį apskritai įkalinimo įstaigose. Tačiau augantis statistiniai skaičiai, kad vis tik tai nuolat tų draudžiamų daiktų kiekis ne tik, kad nemažėja, bet ir didėja, parodo, kad ta įranga neveikia. O dėl tos įrangos, tai galbūt galite vardinti, kuriuose pataisos namuose ar kalėjime, kuriame buvo tas pažeidimas fiksuotas? Alytaus pataisos namuose ir taip pat ir Marijampolės pataisos namuose. Čia apie ryšio blokavimą? Ryšio blokavimą įrangą, taip. Tai čia tos pačios įmonės dalyvavo tiek ten, tiek ten? Taip. Taigi, jeigu klausimų daugiau nėra, ačiū visiems, kad susirinkote. Iki kitų kartų.